Mėgstančių sportišką vairavimą ir prabangą automobilių entuziastų širdyse dažniausiai yra atskira vieta būtent BMW automobiliam. O bėgant metam panašu, kad tendencijos nesikeičia, tik prabangius miesto sedanus ir universalus pradeda keisti miesto visureigiai. Apie vieną tokių mes šiandien jums ir papasakosim. Na, o mūsų herojus šiandien BMW X5. Modelis pagamintas 2015 metais, po kapotu slepia 2 litrų darbinio tūrio benzininį ir elektrinį variklius, mat čia yra plug-in įkraunamas hibridas, bendra variklių gale 313 arklių, greičių dėžė automatinė, kitokios šiame modelyje ir negalėtume atrasti, varantys ratai visi, na o į aplinką išmetamas CO2 yra lygus vos 78 gramam vienam kilometrui. Na, o kadangi čia yra mano minėtas įkraunamas hibridas, dar pasakysiu, kad toks modelis vien elektra gali nuvažiuoti maždaug apie 30 km. BMW X5 turi 4 kartas, visų nevardinsiu, tik paminėsiu, kad pirmoji prasidėjo dar praeitame amžiuje, 1999 metais. Trečioji startavo 2013 metais ir buvo gaminama iki 2018, kuomet pasirodė ketvirtoji karta, kurią, na, vis dar galima įsigyti naujose BMW pardavimų vietose. Variklių pasirinkimas šiame modelyje yra gan nemažas, skirtinga galia turinčių variklių yra net 8. Pats silpniausias 2 litrų darbinio tūrio dizeliukas su 218 arklio galių, pats galingiausias 4,4 litro darbinio tūrio V8 benzinas su 450 arklio galių. Nuo 0 iki 100 vos 5 sekundės. Na, o mūsų autoplus.lt portale šiuo metu yra žiauriai daug trečios kartos BMW X5, tai jeigu ieškot silpno dizeliuko, rasit, ieškot benzino, rasit, ieškot galingo, rasit, ieškot hibrido, irgi rasit, ir net ne vieną. Lyginant su antrąja karta, modelis gerokai pasikeitė. Iš pagrindinių pastebimų detalių tai susiaurėjo žibintai. Pirkdami tokį modelį atkreipkite dėmesį, nes štai čia turime ledinius žibintus, bet tokie trečios kartos X5 eina vis dar ir su xenon žibintais. Pasikeitė visa buferio forma, bet aišku, rūko žibintai liko maždaug tose pačiose vietose ir žinoma, paaugo grotelės. Žiūrint iš šono, puikiai matosi, koks didelis yra automobilis, jo ilgis 4 m 89 cm ir tai yra maždaug tiek pat, kiek mūsų gatvėse važinėjančių, na, prabangių sedanų ar universalų. Aukštis nuo žemės 21 cm, lyginant su kitais SUV tipo automobiliais, tai yra į aukštesnę pusę. Na, daugiau iš esmės čia tikras teisingas BMW. Tamsi spalva, tamsus ratai ir tamsinti langai. Galiai iš detalių man labiausiai patinka štai šie naujo tipo galiniai LED žibintai. Dar gražu tai, kad kėbulas labai švarus, čia beveik nėra nei vieno lipduko, išskyrus šitą, kuris indikuoja, kad čia kažkas susijęs su elektra. Ir dar paminėsiu tokį dalyką, kad lyginant su antrąja karta, kėbulas truputėlį išaugo ir į plotį. Tiesa, tai yra vos 0,5 cm, tai vargu ar tai pasijaus vietos kiekyje viduje. Kaip ir kėbulas, taip ir interjeras nuo antros kartos labai stipriai pasikeitęs. Atrodo dar moderniau, dar prabangiau. Šį kartą turim juodą centrinę konsolę, juodas lubas su milžinišku stoglangiu ir aišku odinį tamsos rudos spalvos saloną. Tai vaizdas iš tikrųjų labai geras, o vaizdą pagyvina dar aišku esantis štai čia ledas, kurio grožis, aišku, atsiskleidžia daugiausiai naktį. Bet dabar dar pažiūrėkim ir į medžiagų kokybę, kurią beveik galiu nuspėti. Tai čia viskas labai gerai, alkūnėm minkšta, čia be abejonės irgi tikėjaus, kad viskas gerai, o čia irgi minkštas detalės ir net apačioj kokybiškesnis negu įprastai šaunuolis BMW. Pabandykim patraškinti, kažkas kažkur truputėlį traška, bet situacija nėra labai bloga. Kalbant apie sėdynės, tai jos labai patogios, iš tikrųjų minkštos, labai plačios, šiek tiek prilaiko iš šonų.
valdomos elektra, turi atmintį, šildomos, turi vietelę, kur galima susidėti trupinius arba šunių plaukus apačioje. Žodžiu, viskas labai gerai, ko man trūksta, tai turbūt tik tai sėdynių vėsinimas, kas labai pravartu vasarą, bet tokiuose automobiliuose galėtų būti ir tokia komplektacijos detalė. Bet iš esmės viskas labai gerai ir čia tiek daug vietos, kad manau net žmogus, na, turbūt, kurio ūgis daugiau negu 2 metrai, ko gero galėtų pakankamai patogiai čia sėdėti. Aišku, galėtų truputėlį trūkti vietos galvai, bet jeigu įsirinktų modelį be stoglangio, viskas būtų labai gerai. Multimedija kaip ir priklauso ypač prabangiam automobiliui didelė, 10 colių įstrižainės, gaila ji vis dar nėra jautri lietimui, bet viskas valdoma štai čia esančiu ratuku, veikia labai greit, viskas surasti labai paprasta, labai intuityvi multimedija, tai man jį patinka, čia galima prisijungti telefoną su Bluetooth sąsaja, kalbėti su laisvų rankų įranga, klausytis muzikos, yra navigacija, yra netgi AUX jungtis, jeigu vis dar naudojat savo MP3 grotuvą, o jeigu esat apskritai seno kirpimo ir vis dar naudojat kompaktus, tai jos irgi čia galima įsidėti. Žodžiu, situacija, na, su multimedija tokia gera, kokia ji galėtų būti. O štai šis ratukas gali labai pasitarnauti patogiai vedant adresą į navigaciją, nes ant jo galima rašyti raides. Pavyzdžiui, norėdamas važiuoti į Vilnių, rašyti V, I, L, man išmeta Vilnius, pasirenku Vilnių. Ir adresas įvestas. Na, dabar parodysiu, kaip lengva bus su šito automobiliu parkuotis daugiabučio kieme arba prie parduotuvės. Tai jungus atbulinį bėgį mes turim galinio vaizdo kamerą, priekinio vaizdo kamerą, 360 laipsnių kamerą ir parkavimo jutiklis tiek priekyje, tiek gale. Tai iš tos sistemos tokio dydžio automobilį tikrai labai padeda pastatyti į kažkokią tai, na, siaurą vietelę. Klimato kontrolė šioje High Executive pavadinimo turinčiai komplektacijai yra 3 zonų, viena, antra ir trečia, gale turime atskirą valdymą, kas yra labai pravartu. Daug nesiblėsiu, nes viskas čia aišku ir labai paprasta, 2 ratukai temperatūrai ir keletas valdymo mygtukų, o jeigu ieškosit kur pasišildyti užpakalį, tai sėdynių šildymo mygtukai slepiasi štai čia ir gale sėdynės taip pat yra šildomas. Vairuoto rodmenys paprasti, analoginiai, spidometras, tachometras ir visa kita. Pačioje dar turim ir spalvotą informacinį ekraną, kuris mums suteiks visą reikalingą važiavimo informaciją. Viskas valdoma multifunkciniu vairu, kuris yra iš tikrųjų labai patogus, apsiūtas tokia malonė oda. Pats vairas truputėlį pastorintas, bet iš esmės jis tikrai nėra didelis ir malonus. Multifunkcinis vairas puikiai suprantamas ir čia netgi pipsi. O dabar dėtuvės. Tai šoninės durų dėtuvės mane labai labai nustebino, jos iš tikrųjų milžiniškos, yra atskira vieta įdėti būtent vandens kažkokio ar tai gėrimo buteliui, manau 1,5 litro butelis tikrai tilptų, čia irgi daug vietos. Šone yra mažytė dėtuvėlė, kur, na, mano telefono telpa maždaug pusė, nežinau, galbūt kokį raktelį čia galima įsidėti. Čia man labai patinka užsidaranti dėtuvė, jeigu nieko nėra, uždarom vaizdas gražus, galim pavyzdžiui pasidėti telefoną. Atsidarius yra 2 dideli podelių laikikliai ir šiuo atveju peleninė. Turime štai čia mažytę dėtuvėlę, kur turbūt galima būtų pasidėti raktelį ar keletą centų. Porankis atsidaro iš 2 dalių. Čia turim kažkadaise buvusi telefono, kurio aišku jau nebėra. Pakankamai gilė dėtuvėlė štai tokio gylio. AUX jungti, USB jungti, 12 voltų jungti. Na ir turim vieną dėtuvę štai čia, kuri nėra labai didelė. Bet dėtuvių kiekis šitas automobilis tikrai nepasižymi. Na, o situaciją gale galiu vertinti taip. Puiki. Mano keliam vietos labai daug, mano pėdom vietos labai daug, mano galvai vietos, na, nemažai, bet jeigu neturėtume panoraminio stoglangio, tai jos būtų dar daugiau. Toliau, turim užuolaidėlę, kad galėtume prisidengti nuo saulės. Šitas milžiniškas langas atsidaro iki pat apačios, kas man labai patinka. Už kiekvienos sėdynės turim po kišenėlę, kaip minėjau, trečia klimato kontrolės zona. Turime 2 12 voltų jungtis. Transmisijos tunelio praktiškai nėra, tai migruoti iš vienos pusės į kitą bus paprasta ir iš tikrųjų čia vietos gan daug, tai lengvai pasispaudę, manau, galėtume čia sėdėti ir trysę. Porankis turi 2 atsidarančius podelių laikiklius, tai labai faina, kad jie atsidaro, nes taip ranką laikyti kur kas patogiau. Ir dar paminėsiu vieną dalyką, man labai patinka, kaip tvirtinama vaikiška kėdutė su ISOFIX tvirtinimais. Nieko nereikia nuimti ar atidaryti, kad paskui būtų galima pamesti. Kėdutė tiesiog įsikiša, prisitvirtina, o paskui ištraukiam. O laikiklių
taip ir nesimato. Bagažinės talpa pa šitą žvėrį yra 500 litrų. Aišku, jeigu mes turėtume ne hibridinį modelį be baterijų, talpa būtų 650 litrų. Bagažinė yra dviguba, štai čia turim tokį daiktą, ant kurio aš puikiai galiu atsisėsti ir automobiliu nieko neatsitiks. Tai labai patogu, jeigu, pavyzdžiui, atvažiuojate į gamtą ir prie laužo neturit kur prisėsti. Ir šiaip patogu ištraukti kažkokį tai sunku truputėlį krovinį iš bagažinės. Toliau, dvigubas dugnas, šį kartą dėtuvė labai maža, vėlgi dėl baterijų. Jeigu nebūtų baterijų, tai dugnas būtų gerokai, gerokai gilesnis. Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, 12 voltų jungti, kas man labai nepatinka, neturim nei vieno kabliuko pirkinių krepšeliam. O jeigu trūksta vietos, aišku, kad sėdynės atsilenkia ir žinoma, dugnas tampa visiškai lygus, tai čia galite vežti tiek labai didelį krovinį, tiek patys pakempinti prie laužo keletą naktų. Na, interneto platybėse radome ir keletą dažniausiai pasitaikančių šio automobilio techninių problemų. Kartais pasitaiko problemų su priekinė keleivio pusės oro pagalve. Taip pat pasitaiko vairo stiprintuvo skysčio nutekėjimu. Kai kurie tokie automobilių savininkai pasakojo, kad turėjo problemų susijusių su pneumatinė pakaba. Iš tikrųjų, tai iš to, kaip gerai valdomas automobilis, yra netgi truputėlį sunku patikėti, kad jis tušė sveria daugiau negu 2 tonas 200 kg. Šiuo atveju dar daugiau, nes turim hibridą, kuris turi papildomas baterijas. Bet iš tikrųjų, važiuoklė klauso mano rankomis perdamų judesių, tą daro puikiai, posūkiuose galiu važiuoti greičiau, jaučiuosi stabiliai ir užtikrintai. Tai atvirai pasakius, manau, kad iš tokių didžiųjų SUV kategorijos mūsų rinkoje yra 2 išties geri valdomi SUV tipo automobiliai. Tai yra būtent BMW X5 ir Porsche Cayenne. Ir negalėčiau apsispręsti, kuris iš jų sportiškesnis, bet tiek vienas, tiek kitas valdomi labai gerai. Komforto lygis irgi aukštas, negaliu skųstis. Kelio nelygumai duobė, šalinėliai sugyriami per kalnelius, automobilis irgi pervažė pakankamai minkštai. Aišku, jeigu esat pirkėjas, kuris esat orientuotas į ultra aukšto komforto lygį, tada jau rekomenduoju ieškoti X5 su adaptyvio važiuoklę. Tai tada komforto lygis, aišku, ir dar padidėtų. Bet tai turbūt nėra kažkoks tai esminis momentas. Greičių dėžė 8 pavarų, automatinė ir kitokios su tokiu automobiliu gauti ir negalėtume, tai yra vienintelė pavarų dėžė, bet ji veikia iš tikrųjų puikiai, pavaras meta labai švelniai ir ramiai važiuojant ir akceleruojant. O kas geriausiai yra būtent dėl to, kad čia yra hibridas, tai starto momentu, jeigu baterija užkrauta, praktiškai nebus jokio atsilikimo, galit staigiai sustartuoti ir automobilis pajuda iš vietos. Tai čia yra vienas geriausių hibridų dalykų. Kalbant apie sąnaudas, tai būtent su tokiu automobiliu, hibridiniu, kuris turi 2 litrų darbinio turi benzininį variklį, sąnaudos sieks maždaug 8 litrus 100 km. Aišku, čia yra, jeigu jūsų baterija bus neišsikrovus. Jeigu baterija bus išsikrovus, tai sąnaudos momentinės tikrai pakils iki 12, galbūt net 13 litrų 100 km, nes tokiu atveju jūs važiuosit su automobiliu, kuris sveria daugiau negu 2 tonas, tikėtina bus pakrautas, baterija bus išsikrovus, tik jūs tą bateriją dar papildomai vežiuositės kaip svorį. Jeigu galvojat, kad važiuosit didelius atstumus ir norite tą daryti taupiai, jau turbūt rekomenduoju rinktis būtent dizelinį modelį. Na, o garso izoliacija yra gera ir ko gero iki maždaug 170 km nieks niekur nešvilps ir nieko jūs negirdėsit, o kadangi Lietuvoje maksimalus leistinas greitis yra 130 km per valandą, tai šitoj vietoj su problemom jūs tikrai nesusidursit. Na, kas liečia matomumą, tai apskritai praktiškai neturiu kur kabinėti. Sėdžiu aukštai, matau virš priekyje esančių automobilių, langai dideli, veidrodžiai dideli. Jeigu labai labai norėčiau prisikabinti, tai gal galėčiau prisikabinti prie šito veidrodėlio, kuris lyg ir galėtų truputėlį aukščiau kabėti, bet tai tikrai nėra esminė problema ir, sakykim taip, su matomumu viskas net labai gerai. Tai ar verta pirkti trečios kartos BMW X5?
Na, modeliui jau toj sueis 10 metų, o jis vis dar nežmoniškai brangus. Bet jeigu norite gauti viską, tai yra prabanga, sportišką važiavimą, komfortą ir praktiškumą, teks susimokėti. Tokia realybė. O jeigu vis dar renkatės ir galvojat, kad tai galbūt ne jūsų modelis, spauskite nuorodas, kurią matot viršuje ir būsit perkelti į vieno iš pagrindinių konkurentų apžvalgą. O šiaip, bičiuliai, kaip visada, ačiū visiems, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.